Sveiki visi vandens mėgėjai ir mylėtojai. Šiandien turime gegužės 2 dieną. Į objektą atvažiavom lygiai 7:30 ryte, vanduo paleistas be 20:10. Jo, tai jau bėgo 35 minutės. Pamatavom vandens debetą, 20 litrų kibiras vandens prisipildo per 36 sekundės. Čia gaunasi lygiai 2 kubai į valandą. Toksai va geras rezultatas. Per storą žarną. O tai va varo vanduo. Galim kibirą pasižiūrėti. Va tokia va srovė. Varo. Jo, lygiai 2 kubai. Bendras gręžinio gylis gavosi 8,80. Dvi gręžinio duobės, gręžinio šachta. Smėliukas buvo va toks. Truputį geležies turi. Pilkumą toksai nei rudas, nei pilkas. Va tokia va frakcija buvo jo. Prieš tai buvo žvyrukas. 4,60. Toksai va. Ir bet šitai, aišku, šitame žvyruke irgi yra vanduo. Upės perkritimas yra 3 metrai. Dubysa čia objektas Ariogalo, nes tenai už Dubysos Ariogalos jaunimai matosi. Tai va, 60 metrų prasitempėm gaisrinės žarnos. Vandenį pasiduoti, nes grįžimo procesų vanduo reikalingas. Va, ir į tą gylį pabijojom 4,60 sukišti. Aišku, tenai jame jau visiškai nebūtų geležies, bet esmė ta, kad dabar labai Dubysa pasėdus. Nes kritulių nėra ir jeigu dar jinai kažkiek tai pasėstų, tai galėtų jau filtro zoną pradėti gaudyti orą. Dėl to vandeningas smėlis, po to jau prasidėjo toksai biški pilkesnis ir jis tęsiasi nuo 4,60 iki 8,80. Pamatavom vandens statinį lygį, grįžinį vanduo slūkso lygiai 3 metruose nuo žemės paviršiaus. Tai 5,80 vandens stulpas grįžinį yra. Alko, šaunuolis, darbininkas, berniukas dirba tyliai gražiai su viena akim. Va tokia va vieta. O tai čia sodo bendrija vadinasi? Ne. Čia kaip sodyba skaitosi, ne? Supratau, ir porą žodžių, kaip brigada tai dirba? Labai puikiai. Ir greit atvažiavo, ir gerai padarė. Nu tai, viena brigada ten, kai sakėte, tenai nenorėjo važiuoti, kiti sakė, kad nesigaus. Visą kitą, nu, vat, susitarėm praeitą sekmadienį ir atvažiavom. O va šitas kaimynas yra artesnį gręžinį pasidaręs iš Kauno hidrogeologijos. Kiek metrų nežinom. Bet čia skaitosi kaip raudona zona, fontanuojanti, bet iš to mini grįžinukų čia gruntinio vandens nieks nefontanuoja. Toksai va gražus tas klipas. Tai va, užsakovas vesis įvada į va šitą va vagonėlį. Va pavėsinė. Tokia va gražiai aplinkoja. Kaimynas žolė šienauja rūšių veidu. Batutas vaikam. Va byglis šuniukas, sakė geras. Nu ką bygli pasakysi kažką? Loji visą dieną, kad pririštas, ne? Nu, geras šuniukas. Nepripratęs pririštas. Nepripratęs pririštas būtų. Nu, nieko. Nieko. Išvažiuosim paleis šeimininkas. Tiek teritorija su tvora. Nu ir va, ir gyslo ieškotoje toj bosą parodysim. Tai jeigu išeina pasisiot. Bosas tai ramus. Bos, ateik čia. Ateik. Va, lysk. Eik į lauką. Eik su bygliu pasisveikink. Ką, užsimiegojęs visas. Irgi dirba darbininkas, va. Visas dienas kartu. Nu, nieko, šiandiena tai graži. Tai va, atvažiuojam su džipuku prie kabelę. O taip pat tas filtras atrodo sintetinis, jeigu dar kas nematė. Kuris nepraleidžia smulkios vidutinės smėlio frakcijos, jau nesmėliuoja gręžinį. Jokių smiltelių nėra. Pripylėm, užsakovas jį nunešė. Nunešė bambalį vandens. Bet pilnai prasivalęs, jokių smiltelių nieko nėra. Tai va dar kartą pasižiūrim gręžinuką. Čia senvagė yra Dubysos visiško po to. Jau iš karto didžiulį kalnai kyla į viršų. Ten Ariogalo ant didžiausio kalno. Tai va mes esame visiškai senvagė, tokia plokštumoje. Po to jau po truputėlį jau kyla į kalną. Tai čia žmogus sėkmingoj vietoj, vandeningoj, nusipirko sklypą. Tai ką, tada visiems geros dienos ir gero vandens. Iki.